Na, nuotaikos tikrai geros, nes komanda tikrai irgi viena iš favoričių. Čia, manau, kad mes geriau suošėm šiandien pirmą kėlinį. Tas kažkiek tai daugiau davė mums patiem emocijų, iniciatyvos. Po to žaidimas šiek tiek įsilygino. Jie, aišku, išėjo kovoti, tai buvo šiek tiek dasivyje. Bet manau, kad mes šiandien pergalę turbūt nulėmė, kad mes įmetėm daugiau lengvesnių taškų. Tai tiesiog greitų atakų, lengvų taškų iš pakrepšio. Tai manau, tas rezultatas tikrai neatspindi šios dienos varžybų. Čia galėjo būti ir du taškai, ir vienas taškas skirtumai. Nes tikrai stipri komanda, sveikinu juos irgi už gerą kovą. Manau, kad ateity čia dar pirmas ratas. Visos komandos, manau, dar tik tais bando susikomplektuoti komandas iki galo, nes pagrindinės varžybos tai bus atkrintamos. Tai tiek, dėkui. Didžiulis rezultatas 78-57 neatsispindi tas, kas vyko aikštelėje. Realiai turėjom ir ant galo laikėm tą skirtumą, ne tokį jau didelį, bet matėm, kad rungtynės vis tiek slysta, tai išleido žmonės, kurie mažiau žaidžia, pataupydamas pagrindinius, kad nesutraumuotų. Žaidėm prieš gan stiprią komandą, kuri treniruojas, kiek žinau, mes dar pagal kas treniruočių neturėjom. Plius pertrauką turėjom apie 2 savaites berods. Nebuvo mūsų Alvydo. Priartėdavom, bet paleidom momentais. Taip ir gavosi.